Esu Gediminas Nemanis, UAB Ruby įkūrėjas ir direktorius. Ir mano įmonės sėkmės istorija, kurios aš turbūt nepavadinčiau sėkmės istorija, nes kiekviena įmonė turi vis didesnius tikslus savo kelią ir tos sėkmės tokios kaip ir fiksuoto taško nepasieksi turbūt niekad. Bet mums pasisekė, pasakyčiau, sukurti gaminį, kurio prieš to iki šiol niekad nebuvo sukurta. Tai yra elektrinė pavara dviračiams, kuri kiekvieną dviratį gali paversti elektriniu per kelias sekundės ir nenaudojant jokių įrankių. Tai iš tikrųjų skamba galbūt paprastai, bet technologiškai žiūrint, kaip nuo idėjos iki gamybos tą kelią pereiti tikrai užtrukom ne vienus metus ir prireikė labai daug užsispyrimo ir kantrybės, kad iš tikrųjų pasiekti tą vietą, kur dabar esame. Ir kaip pagalvojau, kad prieš kelis metus pirmasis prototipas buvo sukonstruotas pas mane garaže, o šiuo metu pardavinėjom gaminį 45 pasaulio valstybėse. Tai asmeniškai man, tai aš jau jaučiu, kad tai yra sėkmė kažkokia tokia, bent jau širdį paglosto toks dalykas. Tai mūsų sėkmė yra būtent tas išplėtotas ir išvystytas produktas pasauliniam lygyje. Savo studijų kelią pradėjau KTU, tenai studijavau mechatronikos studijų programą, bakalauro studijas. Ir bakalauro studijų metu taip pat buvau išvykęs per Erasmus programą į Pietų Danijos universitetą. Tenais taip pat studijavau vieną semestrą mechatronikos studijų programai. Taip pat ten labai kas patiko, kad mes galėjom sukonstruoti per pusę metų visą veikiantį elektrinį traktorių. Tai buvo amazing. Visą traktorių elektrinį reikėjo sukurti per pusę metų 20 žmonių komandai. Tai buvo tikrai įspūdingas projektas ir labai daug patirties tokios pasisėmėm. Po to baigęs bakalauro studijas padariau metų pertrauką, nes norėjau įsigryninti savo tikslus, kur man labiau reikia eiti, nes jau pats Ruby projektas jau buvo įsibėgėjęs ir tiesiog norėjau atrasti savo kelią tiksliau. Tai galų gale nusprendžiau, kad magistrantūrą studijuosiu marketingo valdyme, taip pat KTU universitete. Ir baigiau ir magistrą taip pat sėkmingai labai. Ir iki šiol dabar, jau šiuo momentu galvoju netgi apie doktorantūrą. Tai irgi laukiu jau tų pakol paskelbs paraiškas, kad būtų galima užsiregistruoti tenais. Tai dėl šito dar žiūrėsim, dar nelabai aišku. Taip pat doktorantūra bus verslo vadyboje. Taip. Tai truputėlį nuo tiksliųjų mokslų perėjau prie tokių socialinių mokslų labiau. Tai iš studijų atsinešiau labai daug, labai sunku pasakyti tiksliai, ką aš taip atsinešiau, bet aš tokį, atsimenu, fizikos mokytojas dar mokyklos laikais yra pasakęs, kad geras specialistas žino viską apie truputį ir truputį apie viską. Tai mano atveju labai gerai buvo labai giliam lygiai suprasti visas technologijas ir tos technologijos dalykus, kaip produktai yra kuriami ir kokie fizikos dėsniai juose veikia. Ir turėdamas tą pagrindą aš galėjau labai lengvai pereiti po to prie tos vadybinės pusės, labiau prie rinkodaros pusės ir suprasdamas, kaip daiktai veikia ir kaip juos reikia konstruoti, labai palengvina tai komandų visą organizavimą. Nes tu, kai inžinieriai kalba, tu tiesiog supranti, ką jie kalba ir tu galėjai užduotis formuoti. Ir toks yra tas technologinis pagrindas plus socialinis pagrindas, tai labai gera kombinacija gavosi, kuri iki šiol neša labai gerus ir didelius skanius vaisius. Specialiosios žinios darbo pokalbio metu tai yra kaip pagrindas tiesiog. Tai jeigu nėra tų specialių žinių tai darbo pozicijai, kuriai samdom darbuotoją, tai toliau turbūt pokalbis ir net nelabai vyksta iš tikrųjų, nes jeigu žmogus yra pakviečiamas į darbo pokalbį, tai mes jau dažniausiai esame įsitikinę jo išsilavinimu ir jo turimom žiniom, kad jisai tikrai atėjęs jau galės kažką nuveikti. Tai tos specialios žinios yra labai svarbu ir tai yra numeris vienas, toks kaip pagrindas, ant ko visa kita statoma. Darbuotojas, apart tų specifinių žinių savo specialybei, kurios yra reikalingos, tai labai svarbu tos minkštosios savybės. Tai ir man bent jau asmeniškai, kai aš žiūriu į naują potencialų darbuotoją, tai man labai svarbu pamatyti, kaip jisai elgiasi komandoje, kai dirba su kitais komandos nariais. Nes jeigu nėra tos chemijos, taip sakant, tarp tų darbuotojų, tai labai bus sunku ir organizuoti darbus ir tos darbus paskirstyti ir kiekvienam etape tada jau kyla kliūtis, tokios iššūkiai. Tai, paaiškiai, komunikacija yra vienas iš tų kertinių tokių akmenų, kur prieš samdant naują darbuotoją, kad jisai būtų komunikabilus ir sugebėtų papasakoti aiškiai, ką jisai daro, ką jisai darys ir kad jisai aiškiai suprastų, kur jo vieta komandoje yra ir tai komunikuoti su visa komanda. Šis savybė, toksai kaip komunikabilumas ir atviras bendravimas su kitais komandos nariais, tai išmokstamas dalykas yra. Tikrai esu matęs pavyzdžių, kuomet
ateina praktikantas, studentas, kuris visiškai yra užsidaręs, taip sakant, savyje, jisai pirmą kartą papolės į tą darbo rinką, taip sakant, sėdi tarp specialistų ir labai mažai kalba, nes truputėlį nedrasu, nes jisai nežino, kiek garsiai jisai gali kalbėti galbūt, bet praėjus keliam mėnesiam ir vėliau, kai jisai tampa, pavyzdžiui, įmonės darbuotojų, tiesiog jie sužydai tiesiog darbuotojai ir pamatai, kad jisai ne tik, kad jisai gerai savo darbą atlieka, bet jisai ir moka ir pokštų pasakyti ir visos komandos tokį tonusą pakilėti truputėlį. Tai yra išmokstama, tai prireikia laiko tiesiog turbūt apšilt toje aplinkoje, kur jie atsiranda.